Prieš 5 metus žmonės Klaipėdos uoste rinkosi stebėti istorinio įvykio. Į Lietuvą atplaukė ką tik pastatyto suskystintų gamtinių dujų terminalo laivas. Lietuva tapo nepriklausoma nuo rusų Gazpromo, kuris iki tol dujas Lietuvai parduodavo vieną didžiausių kainų pasaulyje. Tačiau visų pajėgumų terminalas pradeda veikti tik dabar po 5 metų. Dujos į terminalą keliauja iš įvairių šalių, visų pirma Norvegijos, turėjome keletą krovinių ir iš Jungtinių valstijų, taip pat Afrikos žemyno. Terminalo valdytojai sulaukė priekaištų, kodėl per terminalą perkamos ir rusiškos dujos, nuo kurių buvo vaduotasi. Prezidentūra yra sakiusi, kad rusiškų dujų terminale būti neturėtų. Dujos iš Rusijos sudaro pakankamai nedidelę, vos 2% į terminalą tiekiamų dujų kiekį. Energetikos ekspertas Rytas Staselis atkreipia dėmesį, kad į terminalą keliauja ne Gazpromo, o rusų bendrovės Novatek dujos. Tai esą rodo, kad po terminalo pastatymo Gazpromas prarado pozicijas ne tik mūsų regione, bet ir Rusijoje. Gazpromas nebėra rusiškų dujų eksporto monopolistas. Ir netgi Rusijoje randasi pokyčiai, kurių nebuvo, apie kuriuos nebuvo įmanoma pagalvoti prieš 20 metų. Tai žinoma, kad yra pasikeitus situacija iš esmės ir mes čia, taip sakant, savo nagus prie to esam prikišę. Anot energetikos ministro, Lietuva dėl terminalo jau sutaupė 100 milijonų eurų, ateityje nauda esą tik didės. Terminalo nauda maždaug skaičiuojama iki 100 milijonų eurų, tai yra būtent per tą laikotarpį grynojo nauda, tai yra čia būtent tokia nauda dėl konkurencingesnės dujų kainos, na ir dėl priėjimo prie pasaulinės dujų rinkos, tai yra tokie skaičiai. Be abejo yra ir kitos papildomos naudos, tai yra kurios bus ateityje, tai kalba apie galimybę pereiti prie švaresnio transporto. Iki šiol Lietuva terminalą nuomoja iš Norvegų ir dar nuomos 5 metus. Be to, įsipareigota pirkti ir norvegiškas dujas, kurios šiuo metu yra brangesnės nei rinkoje. Vien už nuomą per metus sumokama 50 milijonų eurų, dar prisideda kiti mokesčiai. Po 5 metų Lietuva terminalą turės įsipirkti už maždaug 150 milijonų eurų likutinę vertę. Seimo energetikos komisijos pirmininkas stebisi, kodėl nuo visuomenės slepiama, kokia tiksli paties terminalo ir jo išlaikymo kaina. Tiesiog pasakykite, štai kokios įmokos už terminalą, štai galinė maždaug kokia kaina ir kiek iš viso kainuos. Ir iš to daryti paslapti, man atrodo, yra absoliučiai kvaila ir neprofesionalu ir nevalstybiška. Poderys taip pat stebisi, kodėl vyriausybė nesiekia, kad prie terminalo išlaikymo prisidėtų ir Latviai su Estais, kurie perka dujas per terminalą. Mes jį subsidijuojam, kad naudos to didumu galėtų naudotis ir Latvija ir Estai. Tai pagal mane čia yra ir neteisinga, ir ekonomiškai ko gero žalinga, o gal ir nereikia diskutuoti. Aišku, kad politikai galėjo padaryti didesnį ir geresnį darbą, įtikinant Estus ir Latvius, kad jie ir naudotųsi jo, ir prisimtų dalį sąnaudų. Energetikos ministras neatmeta, kad po 5 metų pasibaigus nuomai, Lietuva svarsto įsigyti dar galingesnį terminalą nei dabar. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.